pralošėm laimėtas varžybas, visą laiką kontroliavom ant galo, nesužiūrėjom tiek maudžių. Po krepšio porą baudų tas ir lėmė, šiaip buvom 100% verti pergalės. Manau, kad varžovom ir sėkmė nusišypso, čia tas paskutinis tritaškis, kad baudas po krepšio prametam. Vienareikšmiškai atidavėm laimėtas varžybas. Buvo labai sunkios varžybos, visas varžybas vyrėmės, nesurinkom pilnos sudėties, komanda vienodo lygio, tik mes geriau gavos uždėm. Pabandėm užpulti, paspausti, tas ir nėra pergalė.